Metų knygos vaikams rinkimai 2020. Pristatome antrąją į geriausiųjų penketuką patekusią Selemono Paltanavičiaus knygą Sniego žmogelių žiema. Selemonas Paltanavičius geriausiai žinomas kaip pažintinių knygų apie gamtą autorius. Šiemet jis vaikams pristato trumpųjų pasakų knygą, kurioje pasakojama apie mažyčių sniego žmogeliukų gyvenimą ant stogo. Kiek visko nuo to stogo atsiveria. Žmogeliai smalsūs, todėl jų gyvenimas stebėtinai intensyvus. Juk tiek daug reikia išsiaiškinti, pažinti, įvertinti. Sniego žmogeliai mėly, naivūs, išradingi ir labai geranoriški bei vieningi. Na, o sniego žmogelius matyti gali tik vaikai. O tokiu taip ypatingai pasaulį reginčių vaikų pamažu gali tapti kiekvienas atidus ir atviras šios knygos skaitytojas. Sniego žmogelius pažinti bei su jais draugauti kviečia ir knygos dailininkė Vilija Kvieskaitė. O dabar paklausykime šios puikios knygos pasakojimo rogutės. Sniego žmogeliai dar daug ko nežino. Jie nieko negirdėjo apie pavasarį, vasarą ir rudenį. Jie nematė lietaus, vaivorykštės ir žalių medžių lapų. Šiandien jie ilgai juokėsi išvydę, kaip vaikai kieme vienas kitą vežioja rogutėmis. Sniego žmogeliai nenustygo, kikeno, krizano, prunkštė ir parvirtę švitravo kojomis. Ko jau ko, bet tokio malonumo jie dar nebuvo patyrę. Tačiau sušlapę ir pavargę vaikai rogeles nusinešė priemenin. Kada jomis vėl važinės, gal tik rytoj po pamokų? Ir kaip tie žmonės sugalvoja tokių dalykų, kalba sniego žmogeliai ir kraipo galvas. Žinoma, gerai žmonėms ten žemai jie tiek visko turi. Štai rogės, iš ko? Iš medžio, o virvė, kurią rogelės traukia. O iš ko padaryti žmonės? Na, vaikai. Plonu balseliu nuo stogo kraigo paklausė pats jauniausias, dar tik šiandien nulipdytas žmogeliukas. Ha, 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 ho, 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 he, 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 tokį klausimą išgirdęs sniego žmogeliai vėl ilgai kikeno, krizeno, prunkštė ir parvirtę švitravo kojomis. Kur tai matyta vaikai padaryti iš? Palaukit, kai juoktis jau nebuvo jėgų, vėl cyptelėjo mažiuko balselis. Aš tikrai nežinau, iš ko jie nulipdyti. Sniego žmogeliai susigėdo ir nutilo. Jie taip pat to nežinojo. Be to, jie nieko neišmanė nei apie medį, nei apie virveles. Jeigu jų turėtų, rogelių tikrai nepadarytų. Sniego žmogeliai ilgai tylėti nemoka. Todėl ir dabar po valandėlės vėl ėmė čiauškėti ir tartis, iš ko čia pasidarius rogeles. O jeigu, kad ir kiek jie suko savo sniego galvelės, nieko neišėjo. Aš rogelės daryčiau iš sniego, nedrąsiai sucipsėjo mažiausias žmogutis. Kaip iš sniego? Nustebė jį atsigrėžė ne tik trobos stogo, bet ir visų kitų stogių žmogeliai. Kad mes nieko daugiau neturime, dar nedrąsiau sušnipždėjo mažasis ir visi sniego žmogeliai suprato, kad jis teisus. Aplinkui tik sniegas, netrupinio medžio virvelės ar metalinės grandinės. Atrodo, tik šio atradimo mažyliui ir te trūko. Stvėręs glėbint sniego, jis rankutėm vikriai suplojo pavožas, jis sujungė su voliotos sniego pagaliukais, atsisėdo ant rogelių, pasispyrė. Žiūrėkit, ant visų stogų suošė sniego žmogelių balsai, mažiukas rogutes padirbo. Koks mažiukas, koks šaunuolis! Tai truko tik akimirką. Rogelė švystelėjo per sniegą, čiūštelėjo ir, nuskriejusios stogų žemyn, išnyko pusnyje. Žinoma, jos ir mažiukas žmogelis padulko ir subirėjo. Bet pusnyje gyvenantis sniego žmogeliai vikrai surinko sniegą, pavoliojo, paplojo ir štai vėl stovi naujas žmogiukas. Kaip aš lėkiau, krikšdamas iš džiaugsmo rankutę mosavo jis. Kaip kritau! Nespėjo jis dar sykį sukrykšti, o nuo stogo lėkė ir pusnin krito vis naujos rogelės.
su jas pabalnojusiais žmogiukais. Ach, och, kaip smagu. Stokit, stokit, vieni kitų laikyti puolė vyresni žmogeliai. Taip visi nulėksime nuo stogo ir pradingsime. Mūsų neliks, bet kam ten rūpės jų perspėjimai. Žmogeliai viščiuožė nuo stogo ir su rogelėmis krito į pusnis. O tą naktį vėl pasnygo. Stogus nuklojo naujas sniego patalas. Dienai prašvitus viskas sujudo, sukruto. Iš pakraščių skambėjo sniego žmogelių skaičiuotė. Vienas, du, trys. Jie skubėjo, lipdė ir dailino vienas kitą. Kai žmogelių buvo pilnas stogas, pats mažiausias iš jų plonų balsukų sučiauškė. O rogutės, kada jas lipdysim? Ir vėl nuo stogo lėkė baltos sniego rogelės. Vėl pusnin krito balti debesėliai. Taip truko visą žiemą. Nuostabi knyga. O ją, kaip ir visas kitas metų rinkimuose dalyvaujančias knygas, galima užsisakyti mūsų bibliotekoje. O už labiausiai patikusias knygas internetu galima balsuoti iki 2021 metų vasario 18 dienos. Dėkojame už dėmesį.